rytas. Nu ką, išmiegojau. Šiaip gerai. Naktį, man atrodo, nukrito iki kokio 1 ar 2 laipsnių. Palapinė biškį šilčiau 4 laipsnių. Bet aš vis tiek su savo termuškė, be kojinių. Paska miegas. Easy. Bet čia panašu, kad penktadienį gali iškristi 12 cm sniego. Aš penktadienį ryte išvažiuoju iš čia, tai žiūrėsim. O šeštadienį atrodo naktį minus 12. Taip čia drąsiškai keičiasi temperatūros. Tai bet kokiu atveju šiandien varim haiką. Žiūrėsim, kiek pavyks iki Bolmeso prieiti. Perėjos. Praeisime ežeriuką, ledyną. Turiu GoPro'škę, turiu droną, viską turiu. Gerai. Zuiki! Zuiki! Na palauk! Zuiki! Zuiki! Kur tu bėgi? Zuikis pamatytas. Latakėlį iškart geresnė. Nors čia mes didelė problema su zuikiais, tai jie čia traktuojami kaip užžiūrkės. Tas kakriaužė, žodžiu. Naikinamas dalykas. Bet vis tiek zuikis vėlai atrodo. Nu ką, kiora, kiora. Atminimas visiems žuvusiems. Čia nais šitam nacionaliniam parke. Jo, jisai nėra iš paprastųjų, nėra iš lengvųjų. Ir lentelių tikrai daug. Ir žuvusi yra nemažai. Ir ką pastebėjau, kad daug labai jaunų, tokie 20-mečiai, 18-mečiai, 23 metų, daugiausiai tokių lentelių ant to memorialo. Tai aišku, patirtis daro savo, bet ar dėl to, kad jų tiesiog jaunimo daugiau einant kalnų? Manau, kad daugiau eina tiesiog. Yra ir vyresnių ten. Kiam, piam, bet nedaug tokių lentelių. Ir įdomu paskaityti, kaip žuvo parašyta dažniausiai. Tai ant ledyno, avalančios, lavina, šiaip dingo. Jo, kalnuose didžiausias pavojus. Gal ką kalnuose esu pasimokęs, kad negalima skubėti. Skubėjimas atveda prie klaidų, klaidos atveda prie mirties. Tai kalnuose labai greitai tas gali vykti. O, fainai. Kalnų tiltelis. Geras.
Kyla saulė. Vieni jau ateina, išeina turistai. Na, kas anksčiau atsikėlė, tie pareidinėja. O Bull Passas, man atrodo, tenais yra maždaug toj zonai Bull perėjimas. Tai žiūrėsiu, kaip tenais seksis lipti. Ar saugu. Nes, nu ką, aš kačių neturiu. Bet sniego nedaug matosi. Iškris poryt sniegelio. Bet ta kelis apšalės pilnai. Nepavyko šiandien anksčiau atsikelti, nes tik tai antrą nakties nuėjau miegot. Nes turėjau vlogą sumontuoti. Nes galvoju, jeigu šiandien atsikelsiu ir išeinu į kalnus, aš tik grįšiu ten, nežinau, po pietų, gal ir vakare, tai negerai. Tai vakar man tavo dar plus žiedų valdovo vietoj fotkinausi, tai tenais reikėjo pasidaryti montažo. Žodžiu, užtrakau. Tai ir šiandien išsivėlinau atsikelt. Jo, tai žiedų valdovo fanai, kas dar nematė buvusio vlogo, tai užsukit pažiūrėt, manau, patiks. Nu ką, greičio akinius, greičio eisim. Pavojaus lentelė, tai jo, kad tie ledynai nėra stabilus, gali plaukat ir sukiotis visaip. Aišku, dabar nėra jų daug, tik tais 3 gabaliukai, ten daugiau matau. Vandens temperatūra yra 3 laipsniai. Tai pasipliuškiant jau biškiai yra reikalų šitame kalnų žiriuke ledyniniam. O mano keliukas toliau zigzaguoja štai va ten. Nieks jau neina realiai. Nėra populiarus. Tai aš einu. Čia kaip ir jau finišas. Iki čia turėjau eit 1.5 valandos. Suvaikščiau per 1.20 valandą. Dar 10 minučių prie memorialų. Tai 1.10 valandą grubiai. Išėjau po 8.18. Čia rimtas akmenėlis atriedėjęs kažkada. Nu, biškį pakilau. Einu taku. Kol kas viskas pagal planą. Ledynas irgi artėja. Jau vis geriau ir geriau matosi. Ten girdėsi kalnų upelis. Tirpsta ir teka stipriai nuo ledyno. Biškiai paklydęs buvau. Per žemai jau. Čia geresnis takas. Per tokius žolynus prabridau. Skausmingiausiai. Kaip padata. Žiauru. Čia taip bakstelėjau į koją. Tai jaučiu. Matysis žymės. Mini pitstopas. Padžiūvint striukę ir džempą.
Sirki gal reikės susikišt, nes jau šiltoka. Iš atstumo pusės tai turbūt pusiaukelio pasiekiau. Bet iš laiko pusės, tai manau dabar ilgiau bus, nes taikmenis, tai čia tos žolės, šitų reikia labai saugotis, labai duria. Toks įdomus keliukas. Vis vienas kitas debesėlis pro kuką praskrenda. Aš ten kažkur. Toks planas kol kas. Manuka smoked beef, made in New Zealand. Jautienos. Skani. Žinot, kodėl skani? Nes, nu, čia yra 5 gramų, bet 100 gramų yra 23,7 gramo cukraus. 5 šaukštukai cukraus 100 gramų tik tais jautienos. Tai įsivaizduokit, kiek daug. O dar čia sakot, kad saldumynus valgau. O jeigu tokia, tai viskas gerai. O čia pilna cukraus. Tai šitam kokie 2,5 šaukštuko cukraus. Tai kaip, ką aš žinau, 1,5 puodelio man asmeniškai. Arbatos ar kavos. Tai vat, cukrus visur, hebra. Kaip sakoma, no sugar, no power. Bet turiu dar ir... Turiu Twixo, turiu Bounty ir turiu dar ryžių su vanilė. Tai turėčiau išgyvent šiandien. O ir striukį išdžiuvau. Super. Thank you.
Man atrodo, čia kažkada buvo takas. Ir buvom viskas nuriedėjo. Matau, ten yra kažkoks takelis praeina. Tai čia turbūt ne per seniausiai viskas nuskrido. Nes taip savo einu to keliu, viskas pažymėto. Bum! Praraja. Ledo gabalai plūduriuoja. Bet jo, graudžiai tas ledynas atrodo. Ne ledynas, atrodo kaip žvyro krūva supilta. Nestirpsta. Pačiam ledynėje yra to pilno skaldos. Po truputį ledas tirpsta. Ir ta skalda lieka, atsiveria. Ir taip. Centimetras po centimetro. Ledynėje tirpsta. Ir tai jau geras kiekis nutirpsta. Principe, tu iš viršaus jau matai nebe ledo, tiesiog jau tą visą likusią skaldą akmenis. Todėl iš viršaus labai sunku net pamatyti, kur ledynas. Tik tokie tarpeliai prasiveria ledo. Tas pats ir čiliai buvo iš tiesų, kai per ledyną. Nu, vietoj to, kad ten išlyšiu ir čia ateičiau ir toliau tešiau įėjimą. Tai reikėjo kilti iki pat viršaus beveik, apeiti, dar čia zigzagą, nu tikri Zelandijos zigzagai. Jo, akmenėlį sudėti, vadinasi, teisingų kelių einu. Nešu žiedą. Kėliau droną, susitikau. Bičiukas irgi ėjo, sako jau, taip, patirinėt. Dabar visai vėl nesinai prasilenkiam. Jau grįžinėjai atgal. Skau grįžti. Jo, sako, blemočki. Matosi, nelabai čia kas vaikšto. To kelio labai sunku kartais įgaudyti. Ir turėjau taip įdėmiai apsižvalgyti arba jau pasitelkti fantaziją. Kur tas takas gali būti. Sako, grįžtai jau. Na, šiaip iš tiesų tas ball pass nėra populiarus. Nes mažai kas eina iki jo ir grįžta atgal to pačiu keliu. Dažniausiai ta perėja pasiekė, perlipa, nusileidžia iki hato ir tada, na, visa pašonė grįžta. Tai čia nežinau, vienas bičas tai ten rašė, kad 4 dienos kelionė. Manau, ir per parą galima padaryti, bet ir reikia kokią 4 ryto išeiti. Ir vis tiek ledynas artėja. O čia ir bangelių yra. Ir vėjuko. Nu, galiausiai pasiekiau ežero pabaigą. Jo, šiaip įėjimas tai toks tikrai komplikuotas dėl augmenijos, nes gaunasi ir akmenų, ir tų žolių, kurios vaduria baisiai. Takas pasimeta, tada eini per vėlę kur, paskui vėl iššoki taką. Tai šiaip jo nėra tiesiog kažkoksai akmeninis keliukas, pagal žemėlapį va praėjau. Ir mano pesas yra... Čia nais. Tai dabar turiu šitų kilt, kaip suprantu. Žiūrėsiu, kaip seksis. Labai jukas. Pūsto. Dulkės.
Ir dar vieną nuošliaužą. Vasa, takelis, takelis. Ir bum. Labiausiai ir vargina šitus apeitinėti. Nes turi ten kažkaip ieškot kas kur. Jo. Šitas tai va nervina. Nu va, dar ir šitą praėjau. Čia išlindau. Kur dabar? Brūzgynai. The fuck? Jo. Geras klimatas Zelandijos švelnus, tai va leidžia ant kalnų nemažai augmenijos augti. Visus metus. Jo, turbūt nepopuliarus maršrutas visiškai, nes... Sakau, va, aš vienas ėjau, paskui sustikau bičiuką, kuris ėjo su didelė kuprinė. Sakė, tiesiog biškį paėjęs buvo, kad naktį praleisti. Sako, pažiūrėt viršūnę. Ir va tas bičiukas, kuris irgi ėjo, paskui apsisuko. Jo. Toksai... Varginantis maršrutėlis. Ir dar labiausiai nervina, kad tas dienos trumpas. Ja. Bet iš čia matau vieną chatą ten stovi. Čia aišku per kamerą niekaip neparodysiu. Tai tenais irgi yra tokių pora haiko, sakė, fainų. Po 2 valandas, 3 valandas. Tai visai neblogai. Tu 5 valandas eini. 5 valandas ir dar iki viršūnės yra reikalų. Šūdas. Bet gražu. Ten ledynai. Čia ledynas kartais vis palūštaisai skyla. Nu, gabaliukų tai gal tik vieną kitą mačiau, smulkų, bet toks garsas būna gerai. Batumai jis kažkur ir toliau gal skyla, nes jis tiek visą laiką slenka. Ir visada tirpsta. Čia debesis bando prasibraut pro viršūnę. Jo, šiaip tai tikrai gražu. Tai va, tai va, aš turiu laisvadinį, ilsinu kojas. 5 valandas įjimo per brūzgynus. Nu, yra ir akmenų, bet dabar jau toksai jau miksas visiškas. Nu ką, apmaudu sakyt, bet... turbūt reikia suktis. Jeigu aš 5 valandas pirminę jau, tai... Aišku, gal atgal kažkiek dabar žinosiu keliuką, bet vis tiek, manau, 4-5 irgi užtruksiu, tai realiai jau bus 6 tamsų. Tai, o dar iki viršūnės, manau, minimum 2 valandos. Tai jau čia reikia su palapinė turbūt tikrai eiti, kaip ir rašė daug kur Google. Nu, arba išeiti kokią 6-5 ryto. Bet, nu ką. Nuotraukų pasidariau, vaizdai super. Ne, tikrai negaliu kom skūstis, šį kart nusileidžiu gamtai, nes tikrai keliukas toksai labai sekinantis. O į tą patį pasą jau viršur, tai nežinau, kiek dar reikėtų ten pro brūzgynus brautis, tai gal čia, nežinau, net koks geriausias sezonas eiti. Bet tiesiog... Nenoriu paskui jau visiškai su tamsa grįžti. Plis dar nuovargis. Šiaip viešiu užkilo, pasitrauksiu truputį žemiau, už kokios valandos pusantros sugriaušiu ryžius pasistiprint. Čia dabar toks biškis stiprokas vėjas. Užpučia nuo ledyno ir nuo kalvelės. Tai grįžinėjau. 5 valandos pirmin.
Visai neblogai, gražus vaizdai. O ledyno dar, manau, turėsiu haiku, kur galėsiu prie pat ledyno prieiti. Tai sakyčiau, jau čianais yra man gan arti, bet bus dar arčiau. Tai tikrai nėra ko nusiminti. Ir ką, reikia pasimėgaut. Rytoj prie kito ledyno eisim iš šito kalno kitos pusės. Tenais, manau, gal nedar arčiau pavyks prieiti. Ir tada dar reikės gal pabandyti užkopti arba šitą viršūnėlę, arba ten. Tai čia jau šitos tokios paprastos ir greitos pakankamai. Šitas tai jau čia toks serious shit, ilgas ir varginantis, bet matau, kad man pritrūks dieno valandų. Kukė, ačiū už galimybę, nu, vis tiek į tave nekopiau. Bet į kuką reikės ateityje. Pabaiga. Atradau tą kelių, kuriais turėjau eiti. Nu, čia visą laiką tai būna. Kai atgal atrodo paprasčiau ir matai, kur ėjai, bet neturėjai eiti. Bet kojos jau jo, papiškį linksta. Nu, vis tiek krūvis visai kitoks, nors ir dabar su dviračiu ištvirmė mano gera. Bet kai kalnus lipi, kitaip raumenys dirba, tai aš manau rytoj kojavės sakys nesikeliam. Na ir štai civilizacija, tas takelis iki ežeriuko, grįžau į skruzdėlyną. Keturias valandos nuo ten, kai pradėjau grįžinėti atgal. 5 pirmin, 4 atgal, 9 totaliai. Blemba, kojytės jau neklauso. Labai neklauso. Namai. Jau čia susirinku biškį daiktų ir lėkiu vėl į kito kaimelio. Gausiu dušą, užkapeikas ir pavalgyt. Jo, ir pasiredaguot nuotraukas. O, kai gerai atsisėst, pasėdėt, blogą montuoju. Laukia tai vėjukas siaubė čianais viską. Viskas sukiojasi, laikstosi. Tai išnaudau maksimaliai laiką pasėdėti čia restoranėlį. Pavalgiau, atsigėriau, biškį atgavau jėgų, smaudžiau. Bet galvau iki 11 dirbo, bet turbūt tik 10. Nes jau be vienos minutės ir visi siurbliuojasi, tai turbūt tuoj mane išspirs.
reikės palpinį pabaigti vlogą montuoti. Jo, tai sakiau, šiąnakt jau miego be žadintuvo, o rytoj žiūrėsiu, yra keli haikai, bet kokiu atveju šitie bus lengvesni, nes šitas vien iš drono matosi, kur yra tie nuslydimai žemės, tos nuošliaužos, kurias reikia peiti. Nu žodžiu, sudėtinga čia. Šiandien buvo gan rimtas haikas, nors ir gražus faktas vaizdai, bet kažkokiu dideliu aukščiu nepavyko pasiekti. O rytoj žiūrėsiu, kaip ir kur eisiu, tai reikia išsimiegoti, palisėti visgi laisvadieniai. Ir tada žiūrėsim byt, ką darom. Tai ačiū, kad buvot, tikiuosi vlogas patiko, jei patiko, paprenumeruokit. Ir iki ryt. Čiau.